dar ką norėjau parodyti. Važiuojat į išsikrovimą? Sičikas nepabėgs man. Kodėl skirias keliai, jeigu išeis suprasti? Sičikas veda vat A66 keliu. Taip. O Tomtomas veda aplink. Čia nais, vat šitoj vietoj yra ženklas. Vat čia, jo? Čia yra ženklas. Jeigu ilgesnis, kažkiek ten kažkoks ilgis yra pribojamas, 5 gal. Štie. Kaip jie vadinas? Jardai, pėdos. Pėdos. Tai. Negalim važiuot. Tai šiaip pas mane nėra tų 5 pas mane kažkur 40 kažkiek. Bet vat Sižikas veda ten. O. Nu, to prasme šito keliu važiuoju. O Tomtomas jisai veda tai. Aš esu to keliu važiavęs, tai aš dėl buvau ir aš net nebijau, ar ten bauda bus ar ne. Nes bus nu net ten biški mažiau negu čia tas ženklas nurodo. A Tomtomas iškart perskaičiavo. Ir kodėl jisai taip. Ne, va, kaip jis įrodo. Va, kur yra ženklas, jo? Tai va, šitoj vietoj yra ilgia pribojimas. Tai sakau, pas mane ilgia tokia nėra. Tai aš važiuoju pra čia. Ten biški yra vienoj vietoj, pabandysiu gal nufilmuoti. Kad būtų vaizdas koks ten ir apie ką. Čia tas tamsesnis taškas, man atrodo, kur yra pribojimas. Tai, vat ką tik Sidžiką pasitikrinau. Sidžikė yra būtent įvesta 16 metrų. Aš žinau, kad ilgesnė priekaba su nu, bendrai ganas, bet aš turiu biškį trumpesnę priekabą dabar. Tai aš ir pasikeičiu, nes to trumpesnė priekaba biškinai yra ir žemesnė, ten 10 cm gal. Tai va, vat yra ženklas. Ir čia Tomtomas rodė, kad negalima važiuoti, nu vat, šitai. 55 pėdas, vat tai. Tai 16 metrų pas mane kažkur, ten 15,5 gal, tai 16 nėra, tai va, gal dėl to, nežinau, kaip su Tomtomu būtų, nes Tomtome aš šiaip ilgio stengiuos nekeitinėti, nes labai nedaug kur yra šitie pribojimai tokie. O va tais keliais, kur aš važiavęs, aš maždaug, nu, maždaug aš žinau, čia daug išvažinėta mano yra. Maždaug kur galima, negalima. Tai va. Tai čia negaliu sakyti, kad čia Tomtomas blogai vedė ar nevedė. Tiesiog Tomtome padaryta yra, neatsimenu, ten 18.25 ar 18.75. Nu kažkur apie tiek, apie 18.5 pas mane padaryta. Įvesto, ta prasme. O Sidžike yra galimybė įvest 3 parametrus. Ir pirmas parametras, kai normalus matmenis, ten ta prasme 4. Kas per vardas dabos? Įdomus žmogus. Ant pirmų parametrų yra įvesta ten aukštis 4,40 pas mane, 4,45 iš tikrųjų, nu tai 4,5 padaryta ir ilgis 18, ten sakiau 18,5 kažkur. Buvo ant antrų parametrų, ta yra 16 metrų ir aukštis 4,40, nors pati priekaba ten 4,35 gal. Tai vat šitoj vietoj man atrodo netilptų
fūrą su priekaba išsisukti. Vat va čia va. Va jinai netilptų. Dėl to stobartas važiuoja aplink. Aš čia sakiau, working ten vadinas. Taip. O čia važiuojant turbūt aš galvoju, kad išeitų išlaužti. Sulga priekaba gal neptilptų. Bet iš anos pusės tai turbūt, kad nelabai, nes čia siaura yra siaura. Jis nelabai supranta, Karlailą važiuot, Sidžikas veda atgal šituo keliu, o Tom Tomas veda kitu keliu, esu važiavęs ir šituo yra nu atgal. Anuo keliu važiuojant ganas biškį trumpiau, neatsimenant kiek kilometrų, pažiūrėsim paskui. Bet ten yra toks kaimukas vienas, ir tam kaimuke greičia kamera stovi. Ne ta stacionari vadinama, bet šita busiukas tas pasislėpęs, kur slėpęs ir šaudo. Ir jisai labai gerai vietoj ten stovės, iš tolio gali nušauti. Gerai, iki ryšio. Kol kas tada tiek šiuo momentu. Nesivažiavus man per visą miestą, aš ten esu kitų keliukų biškių važiavus. Ten yra nepilis, kažkoks labai įdomus pasakas senas. Bet dabar važiavau per kalną šiandien, tai nukirtau kampą čia va šitą, kur važiavau. Žinau, 8 kilometrai gal, jeigu nedaugiau. Nu va, pasikečiau kameras, bateriją. Atsėti. Iki valandos turėtų užtekti, bet čia nežinau, nu gal iki valandos. Bet pasakysiu taip, vieną bateriją prie kameras, pirkau pakrovėti trim baterijom. Galvoju, gal dvie baterijai užtektų iš tikrųjų. Bet kažkodėl nusprendžiau nupirkti su trim baterijom. Galvoju, vieną kol įdėto, kol tu filmuoji, trys kraunas. Jas, aš nežinau, kiek laiko pasikrano gal per... Nežinau, nematavau laiko, niekad netikrinu, gal pusvalandį, gal daugiau, biškį valandos nesikrauna, bet kadangi krauna vienu metu tris baterijas, tai, nu, to prasme, vat kaip mano situacija, dabar tu gali varyti ir nėra pauzių. Nu, pauzė tik tais tokia, kad tu keiti bateriją, to prasme, bet vyksta... Nesustojimas filmavimas, tai nes kortelė filmuoja iki 4 valandų, o daugiau aš nežinau, ar daugiau paimtų kaip 120 GB. Bent parduotuviai sakė 120 GB daugiausiai paima. Tai va, tai 4 valandas yra daug šiai. Čia va, įdomus kelias biškai yra. Neįdomus kelias, o toks siauras biškiai. Vingiuotas labiau sakyčiau.
tos, kad vežė šiukšlių maišus ir išperėjo. Tai anglai blemba, kai aš važiuoju paskui kažką, tai jie neskubu. Tu prasme, safūra, nesafūra. Jie motyvuoja tom, kad reik saugiai važiuoti, kad nenori baudų prisirinkti, iš greičio viršime. Ir taip toliau, o saura čia bus. Nesaura, o posūkis. Bet vat, kai kurie, vat, kai pasižiūrė, tai patys prie šiknos prilipę. Taip, tai nevažiuok arti manęs, tu gali atsitrenkti, gal aš stabdysiu. Vienu žodžiu, tai buvo kažkas kaip šitas, panarius. Šitas paskui mane pravažiuoja, aš jį kažkur turėtų lenkti, nes jau labai įslendant ant ištisinės, ant vidurinės linijos. Tiek, aš dabar išsijungę kolektyvus, jeigu dar bus biški kažkas gražus, dar pafilmuosiu, be abejo. Čia man atrodo, jums ir tai peržiūrė bus visą valandą. Čia net neįkiši vieną klipę viską. Reiks padalingo, nežinau, tris kokias dalis. Keturis. Vieną kartą žiūrėti viską labai turbūt nusibos.